tikvai kam. Bitinijos šalis. Esu mažas vaikelis, kaip pupų pėdelis. Ėjau į darželį, skyniau gėlelę, dėjau ant kelelio. Velykų rytą lelija pražydo. Up, up, up. Labas rytas, su šventomis velykomis. Labas rytas, mamos ir tėčiai, labas rytas, vaikai namuose. Kelkitės visi greičiau, nes išaušo pats gražiausias pavasario rytas, ar ne, vaikai? Ir tokiais skardžiais iškilmingais garsais žadina pavasarį daudytės. Taip, o velykų rytas tai toks visako atbudimo, atgimimo rytas, nes atbunda visokiausi vabaliukai, kirmeliukai, augaliukai ir žinoma vaikeliukai ir visi dideli žmogeliukai. O mes rankose turim beržų šakeles, kad pažadintume visus miegalius miegančius ir namuose, ir čia studijoje, ir galim pažadinti. Štai šitai. Bet man atrodo, kad čia jau nėra miegalių, kad visi atsibūdo. Namuose taip pat vaikai visi atsibūdo, nes tokį rytą negalima miegoti. Geriau mes tada visi pasikalbėkime apie Velykas. Vaikai, ar smagi šventė Velykos? Tai jeigu tokia smagi šventė, tai kas man gali pasakyti, kągi veikiate per Velykas? Na, mažoji, ką tu veiki per Velykas? Aš ridenu kiaušinius. Ir kaip tau sekasi ridenti? Gerai. Gerai. O kas margina kiaušinukus? Ar tu margini? Taip. Margini? Ar tu pats moki jau marginti? Ne, bet aš kaip bus Velykas, tada aš marginsiu su tėčiu. Su tėveliu margini kiaušinukus. Na, o kas dar ką veikia per Velykas? Ką tu veiki, mažoji? Ridenu kiaušinius. Rideni kiaušinukus. O margini kiaušinukus? Tai. Su mamyte ar pati viena? Pati viena. Pati viena. Jau tu didelė ir moki marginti kiaušinukus. Bitutės, man atrodo, kad mes visi šiandien jau kiaušinukus numarginome turbūt, o gal dar ir marginsime kai kas, bet šiandien būtinai ridensime, o dabar aš manau, kad mes turime keliauti kažkur. Taip, tokį rytą tikrai reikia kur nors keliauti. Nagi visi stojame ir į kelią patrepsim savo kojelėm. Taip, stokim, vėlesnėjim, stokim ir keliaujam. O kur mes keliausime? Žinote, vaikai, baltasis sekmadieniukas keliavo pas vištytės kiaušinukų prašyti, nes jis irgi nori marginti kiaušinukus. Gal ir mes keliaukime į vištyčių šalį. Na, keliaujame. Į vištyčių šalį. Linksmai keliaujam, vaikai, namuose taip pat keliauja kartu su mumis. Tai šitaip. Tai ir atkeliavome. Sveiki, vaikai. Štai ir vėl aš, baltasis sekmadieniukas. Jūs matot, kur aš atėjau? Atėjau į paukštyną, kur gyvena vištytės. Labai noriu kiaušinukų, bet kažkaip aš su jomis nesusišneku. Gerbiamos vištos, duokite man kiaušinukų. Kva, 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 kva. Gal reikėtų kokią tetą susirasti ir pakalbėti apie vištytės. Labą dieną, teta. Labą dieną. Aš esu baltasis sekmadieniukas. Atėjau kiaušinauti, o šiaip tai labai domiuosi vištyčių auginimu. Sakykit, teta, kiek čia pas jūs yra vištyčių? Labai įdomu, kad baltasis sekmadieniukas įdomaujasi kiek vištyčių. Čia vištyčių yra labai, labai daug. Net negali suskaičiuoti? Nu kaip negali, mes turim suskaičiuoti, kiek vištyčių čia yra. Čia vištyčių yra 27 tūkstančiai. Oi, kiek daug, kiek daug. O sakykit,
kokios jos rūšies. Matau, čia tokios rūdos kažkokios, tai ar jos turi savo pavadinimą? Jos turi vieną bendrą pavadinimą. Aha. Jos yra tokios veislės, rūdosios loman vištaitės. Va taip galima pavadinti tas vištytės. Aišku, supratau. O tada dar pasakykit, kiek padeda viena vištytė per dieną kiaušinuko? 10 vištyčių per dieną padeda 9 kiaušinius. Va taip, viena vištytė nededa. Oi, tai labai daug kiaušinukų visos vištytės prideda. Bet man tai jos kažkaip nenori duoti kiaušinukų. O sakykit, kaip tie namukai vadinasi, kur jos gyvena? Čia kaip kokie kambariukai. Vištytės, kaip ir visi žmonės, va ir vaikučiai, čia vaikučių tikriausiai laidelė yra, taip gyvena butuose tokiuose. Pas mus gyvena 4 aukštų. Va čia name gyvena tos vištytės ir turi atskirus kambarėlius. Šiame pastate jos turi 1329 kambarėlius, kuriuose gyvena po 24 vištytės. A, mat kaip. O taip. O sakykit, ko vištytės lesa? Kaime pas močiutę tai vištytės grūdelius lesa. O čia ką jos lesa? Vištytės lesa pašarėlius specialiai joms pagamintus. O ir gaidys kažkur gėda. O sakykit, kaip jūs surenkat kiaušinukus ir ką tada darote juos surinkę? Kaip mes tos kiaušinukus surenkame, išrušiuojame ir supakuojame, išvežame maitinimui į parduotuvės, į turgus. Ir jūs, vaikučiai, tikriausiai visi valgo tuos kiaušinukus. Oho, čia visa kiaušinukų karalystė. Kiek jau daug visokiausių gražių. Čia vaikai, žinokit, tėtos rušiuoja tuos kiaušinukus pagal dydį, pagal spalvą. Bet čia visi kiaušinukai rūdi. Teta, gal galit man duoti kiaušinukų? Vištytės kažkaip man nedavė, tai įdėkit į krepšelį. Oi. O šitą auksinių neturėt? Ne, auksinių neturėt. Neturėt auksinių. Tik rūdį. Labai ačiū. Oi, kaip ačiū. Turėsiu kiaušinuko. Kiaušiniukus surušiuoja ir ant kiekvieno kiaušinuko yra parašytas numeriukas. Ir nieks negali uždėti to numeriuko. Ir visi žino, kad čia yra ginklų. Mano kiaušiniai. Na ir pabaigai, atsakykite vieną klausimą. Kas pirma atsirado, vištytė ar kiaušinukas? Nu, čia labai sunkus klausimas. Ir labai, labai sunku atsakyti. Tikriausiai laidelėje vaikai mus labai mato ir vaikai pagalvoja patys, kas pirma atsirado, ar kiaušinis, ar vištytė. Aš tai manau, kad vištytė atsirado. Bet vištytė tai vištytė. O tai iš kur ta vištytė atsirado? Na, nesvarbu, ar vištytė, ar kiaušinukas. Čia buvo laida Bitinio šalis ir aš, baltasis sekmadieniukas. Iki pasimatymo. La, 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 la. Baltasis sekmadieniukas visgi prisirinko daug, daug kiaušinukų ir tikriausiai jos margina, taip kaip ir mes visi. O dabar pasakykit, tai kas visgi atsirado pirma, vištytė ar kiaušinukas? Kiaušinis. Kiaušinis. O tu kaip manai? Vištytė. Vištytė. O tu kaip manai? Kiaušinis. Paklausiu didesnių, nagi. O kaip jūs manot, kas pirma atsirado, višta ar kiaušinis? Tai tikriausiai abu iš karto. Abu iš karto? O kaip jūs manot? Aš manyčiau, kad gaidys. Pirmiausia atsirado gaidys. O kaip jūs manot, jaunuolė? Aš tik galvočiau, kad neatsirado nei vienas iš jų. O kas atsirado? Bet iš kur tie kiaušiniai ir vištos ir gaidžiai? A tai buvo gal koks kitoks padaras. Visko gali būti. Na gerai, šią temą baigiam, nes šį rytą mes turime viešnę, tetą Rūtą. Iš Aušros muziejaus etnografijos skyriaus.
Ji žino mane Velykų bobutė, bet ji žino daug įdomių ir gražių dalykų apie Velykas. Vaikai, tai gal pakvieskime viešnė plojimais? Pakvieskime. Teta Rūta, ateikit pas mus. Labas rytas, labas rytas. Suk pačia gražiausia pavasario švente. Su šventom Velykom. Labas rytas. Tai kągi, gal prisieskim ir kalbėkime apie Velykas. Aš jau vaikams sakiau, kad jūs ne Velykų bobutė, bet žinote daug įdomių ir gražių dalykų apie Velykas. Tai gal ir pradėkime nuo pagrindinio Velykų simbolio – margučio. Aš matau, čia labai, labai daug gražių margučių jūs atsinešėt. Jie labai gražiai išpiešti vairiausiam saulytėm, visokiausiais raštais. Ir aš manau, kad jie ne šiaip sau yra piešiami. Gal gali truputėlį ir papasakoti apie tai? Taip, aš atsinešiau margučius iš Šiaulių Aušros muziejaus fondų. Štai mes galim matyti, tarkim, šitas margutis išmargintas daugiau nei prieš 15 metų. Oho. Ir mūsų muziejai kiekvienoj dėžutėj saugomi patys gražiausi, seniausi margučiai. O šiandien Velykų rytą aš manau, kad vaikai jau visi išmarginę margučius ir tik tai gali pasižiūrėti, paskaityti raštus, spalvas, ornamentus, ką jie darė. Ir svarbiausia, ką Velykų bobutė jiems atnešė šį Velykų rytą. Nes bobutė tai paslaptinga, ne jos matai. Mama turbūt iš vakar vakaro buvo atvėrusi šiek tiek langą, pravėrusi trupučiuką kambario duris, kad jūs ryte įradot savo guštelėse, dubenėliuose kažkokius margučius. Matom pagrindinės spalvas, kurios mums labai labai svarbios pavasarį. Tai yra mėlyna spalva, reiškinti dangų, dangaus žydrinė, nes žiemą dangus labiau apniukės, o pavasarėjant mes labai laukiam saulytės. Tai yra dangus, yra štai ir saulutė, kurios mums labai norisi, kad būtų vis šiltesnis dienos. Saulutė šilumos gali būti raudona spalva. Raudona spalva gali kartu reikšti ir meilę. Tai, kad mylim viens kitą, privalo mylėti viens kitą. O šitos tamsios spalvos? O tamsios spalvos susijusios su žeme. Ir beveik kiekvienam kiaušinį mes vienokią ir kitokią saulytę rasim. Tiesioginė, netiesioginė. Kita kart saulytė pereina į kažkokią gėlytę, kitokią ornamentą. Mums lygiai taip pat yra svarbu žvaigždutės. Vat štai, ir gėlytė, ir saulutė, bet ir žvaigždutė. Aš noriu paklausti, ar puošdavo namus per Velykas? Labai puošdavo. Vienas natūraliausių ir gražiausių puošmenų, tai ką dabar vaikai laiko rankose. Tai yra berželių šakos, pražydusios gluosnių šakos, ką mes vadinam kačiukais. Taip. Lygiai taip pat vaikams labai yra įdomu iš kiaušinio lukštų daryti paukštukus. Ir juos kabinti, dabinti, į juos galima įdėti margutį kažkokį. Ant kiekvieno Velykų stalo dar, aš manau, yra avižų želmenėlį žaluma. O sakykite, o pavyzdžiui, ar būna netgi kažkokios tai daromos, netgi pavasarinės ar velykinės puokštės, kompozicijos, na tiesiog kaip meno kūriniai, ar tai yra daroma? Labai yra daroma ir aš manau, kad bent jau Šiaulių apskritie žmonės ir nebūtinai vien, jie gali atvažiuoti dar iki pat atvelykio į Šiaulių Aušros muziejų, Aušros alėja 47, kur vyksta labai įdomi paroda, margutis danguje ir gėlėse, kur ir yra per 200 margučių eksponuota. Ir yra labai nuostabios floristinės kompozicijos. Labai graži ta Velykų šventė, bet mes visai pamiršome baltąjį sekmadieniuką. O kaip jį švenčia Velykas? Gal pažiūrime? Pažiūrėkime. Labą dieną, vaikai! Atsinešiau, va, kiaušinukų. Buvau pas vištytės, tai jos man davė. Bet mano kiaušinukai tai nemarginti, o jūs, matau, marginate. Kas gali man papasakoti ir parodyti, kaip reikia kiaušinukus marginti? Seniausias būdas buvo marginti kiaušinius, tai vašku. Vašku, o tai kaip jį reikia marginti, gal gali parodyti man?
Pirmiausia yra, nu, kaip pamirkama į vašką, vašėlis. Aha. Ir tada yra tepama ant kiaušinių. Kokia nors raštai, ar ne? Aha. Aha. O po to, kaip yra dažoma dažais? Taip. Aišku, o ten, matau, mergytė kažkaip irgi margina. Kaip tu ten margini kiaušinuką? Aš čia skutinėjau. Ai, kaip gražu, kaip gražu. Aš tai tikriausiai niekada taip neišmokčiau gražiai numarginti kiaušinuko. Oi, man atrodo, tuoj bus kakoje gumbas. Dabar tau pabandysiu. Nesudožo tas kiaušinukas. O aš žinau, kad yra kažkokia velykų bobutė, bet aš tai jos tai niekada nesu matęs. O gal kas nors gali irgi papasakoti man apie velykų bobutę? Vaikai išpaždavo namus, paruošdavo visur vietas, kad velykų bobutė galėtų jiems įdėti kiaušinius. O mat, kad... Blogesniem neždavo mažiau kiaušinį, geresniem daugiau. Aš tai labai geras, man turėtų atnešti daug, daug. O tu gal esi mačiusi velykų bobutę? Ne. Na va, sakau, niekas jos nematė. Yra, bet niekas nematė. Na, kiaušinių marginimas labai gerai, velykų bobutė irgi labai gerai, bet žinot, vaikai, aš tai norėčiau padainuoti, ar pašokti, ar pažaisti, nes velykos tai labai linksma šventė. Gal jūs irgi norite kartu su manimi pažaisti? Taip. Tai eime žaisti. Geriau auktų. O ką mes dabar dar veiksime? Ridensime kiaušinius. Tai gerai, tai pradedam kiaušinių ridenimo turnyrą. Prisilinksminau. Būkit ir jūs linksmi. Daug margučių priridenkit, prisisupkit iki valiai. Čia buvo laida Bikinio šalis ir aš baltasis sekmadieniukas. Linksmų šventų velykų! Baltasis sekmadieniukas labai smagiai švenčia Velykas. Velykos tai Velykos, bet aš girdėjau, kad po Velykų praėjus savaitei yra dar kitos Velykos, tokios Velykėlės. Kas tai per šventė? Galim vadinti Velykėlėm, galim vadinti vaikų Velykom, o galim vadinti baltosiomis Velykomis. Ir iš esmės per Velykėlės arba vaikų Velykas viskas yra daroma tas pats, kas per Velykas, bet ne taip stipriai ir toli gražu ne visi jau šitai daro. Bet kita vertus, visos linksmybės yra iki atvelykio. Per vaikų Velykėlės vaikai tikrai dar supsis ir labai stipriai supsis. Nebe tiek suaugę, bet vaikai dar margins margučius. Ir jeigu jau nebe margučius, tai bet kokiu atveju turės išsivirti nors paprastai kiaušinių. Pageidautina baltų.
Aha, ai, kadangi baltosios Velykos. Taip, aišku. Tai kągi. Na, kągi, dėkojame mūsų viešnį, mes tikrai labai daug sužinojom apie Velykų šventę ir apie vaikų velykėlės. Šviesių, šiltų ir gražių Velykų jums. O mes, ačiū, vaikai, dėkojame plojimais. Ačiū. O dabar aš manau, kad mums laikas vėl keliauti. Teisingai, o kur mes, vaikai, keliausime? Į mažųjų talentų šalį. Vaikus, stokime ir į kelią. Oi, kaip smagu keliauti. Linksmiau, vaikai, mažieji, linksmiau. Palaukit, man atrodo, mes jau atkeliavome ir aš bėgu kalbinti pirmųjų talentų. Oho, kiek jūsų mažų talentų susirinko. Nu ir sakykit, iš kur jūs tokie maži žvirbliukai atkeliavot? Iš žalio regos darželio. Och, štai, kaip ir nepavargot keliaudami. Ne. O jūs mums šį rytą tikriausiai padainuosit kokią nors labai gražią dainelę, ar ne? Tai kągi, visi... Atidžiai, atidžiai klausome. Kepėva bandalas, galvoje žiūrėva. O kur tas bandalas, kiolalas sulėdė. O kur tas kiolalas, keleliais nubėgo. O kur tie keleliai, kartlinai sužaugo. O kur tie kartlinai, aš kelias nugraužė. O kur tas aš kelias, vilkelis išgaudė. O kur tas vilkelis, tinklis susviniojo. O kur tas tinklelis, pelė sukapojo. O kur tas pelėlis, katinas išgaudė. O kur tas katinas, kumburį tupėjo. O kur tas kumburis, prusakai išgraužė. O kur tie prusakai, sniegas sušalo. O kur tas sniegelis, saulutė iširdė. O kur tas saulutė, dungunin redėjo. Dungunin redėjo ir ramiai sėdėjo. Oi, kokia gražita jūsų velykinė dainelė. Ir jums Velykų bobutė dovanoja tokius skanius, skanius saldainių. Prašom. Ačiū, vaikai, jums už tokią gražią šventinę dainą. O Šiaulių Lėlių teatras Avilys. O Šiaulių Lėlių teatras Avilys jūs kviečia į spektaklį sekmadienį. Prašau. Na, dar kartelį paplojam mažiesiems talentams. Viena mūsų mažųjų talentų daina baigėsi Saulelė tekėjo. Bet šiandien mes dar turime kitą staigmeną, kuri taip pat vadinasi Saulelė tekėjo. O du broliai, brolušėliai, žirgeliai balnojo. O du broliai, brolušėliai, žirgeliai balnojo. Žirgeliai balnojo, su žirgu kalbėjo. O žirgeliai, juodbereliai, josim pas mergelę. O žirgeliai, juodbereliai, josim pas mergelę. Per laukelį jojo, kelelis dundėjo. Kur pakliūdžiau akmenėlį, ugnelė žerėjo. Kur pakliūdžiau akmenėlį, ugnelė žerėjo. Ir prijojau, aš vėjo dvarelį, nuo jų vartai užsakyti.
kągi, ačiū Jums labai už tikrai tokią šaunę ir įdomią dainą, Saulelė tekėjo. O iš kur Jūs esate? Iš Simono Daukanto vidurinės mokyklos. Nuostabu, dar sykį paplokinėm. Ir Jums Velykų bobutė dovanoja skaniausius, saldžiausius saldainius. Nagi, ačiū Jums. Plojimai. Ačiū. Kokia graži ir smagi ta mažųjų talentų šalis. Vaikai, Jūs visi galite dalyvauti mažųjų talentų pasirodymuose. Jeigu Jūs dainuojate, grojate, šokate, vaidinate, mes tikrai laukiame Jūsų. Jums te reikia tik paskambinti telefonu 8631-419-41. O dabar kągi sakome, Jums iki pasimatymo. Susitiksime po savaitės tuo pačiu laiku. Linksmų ir saulėtų velykų. Čia Bikinijos šalis.